Vytautas Kazimieras Jonynas, besimokydamas Kauno meno mokykloje, ėmėsi smulkių užsakymų iš leidyklų, laikraščių ir žurnalų, kurdamas jiems vinjetes, iliustracijas bei viršelių projektus. Vieni pirmųjų leidinių, kuriuos Jonynas apipavidalino, tai buvo Lazdynų pelėdos radybos, Elementorius sakalėlis ir Sofijos Kymantaitės Čiurlionienės leidinys vaikams 12 brolių juodvarniais lakstančių. Vienas svarbiausių leidinių, kurio Vytautas Kazimieras Jonynas iliustravo, tai buvo Kristijono Donelaičio poema Metai. Šios iliustracijos buvo sukurtos medžio raižinio technika ir tai yra vienas svarbiausių technikų, kurią menininkas kūrė. Iliustracijos sukurtos 1938-39 metais. Menininkas rūpinosi ne tik tai iliustracijų kūrimu, bet taip pat ir viso leidinio apipavidalinimu. Leidinio proporcijomis, šriftu, taip pat netgi iliustracijų teksto ir tuščio lapo santykiu. 1940 metais Vytautas Kazimieras Jonynas gavo apdovanojimą taupomųjų kasų premiją už sukurtas iliustracijas ir leidinio apipavidalinimą. Vytautas Kazimieras Jonynas 1944 metais kartu su šeima pasitraukė į Vakarų Europą. Jis atvykęs nenutraukė savo kūrybinio kelio, tęsė savo darbus, iliustravo knygas, kūrė pašto ženklus, rengė parodas, surengė savo personalinę parodą Ariel galerijoje Paryžiuje. 1946 metais menininkas įkūrė dailės ir amatų mokyklą Freiburge, kuriai vadovavo ir dėstė iki 1950-ųjų. Šioje mokykloje dėstė žymus Lietuvos menininkai pasitraukė į Vakarų Europą, Vizgirda, Galdikas, Valeška, Valius, Tamošaitis, Tamošaitinė, Kasiulis, Zikaras, Kmitas. Mokykloje mokėsi jaunosios kartos menininkai Mončys, Ignas, Gabutytė, Nasvytis, Bakis, Urbaitytė, Vankutė, Vaičaitis, Kurauskas, Elskus, Viesulas ir kiti. Mokykla tapo išskirtiniu ir svarbiu kultūros centru, išugdžiusi daugiau nei 100 moksleivių. Nors mokykla buvo skirta visiems karo pabėgėliams, bet didžiąją dalį moksleivių ir studentų sudarė lietuviai. Mokykla turėjo tarptautinį statusą ir joje veikė 5 skyriai – tapybos, skulptūros, grafikos, tekstilės ir keramikos. Prancūzai okupuotoms Vokietijos žemėms surengė naujų pašto ženklų konkursą, kuriame dalyvavo ir Vytautas Kazimieras Jonynas. Konkursai pateikė imperatoriaus Karolio didžiojo pašto ženklo projektą. Prancūzų valdžia buvo sužavėta ir užsakė menininkui sukurti pašto ženklus. Menininkas suprojektavo ir sukūrė 35 pašto ženklų projektus, kurie buvo spausdinami įvairiais nominalais ir spalvomis. Pašto ženkluose užfiksuoti peizažai, svarbiausi kultūriniai paminklai, istorinės asmenybės bei vietos papročiai. Mes negalime išskirti vienos datos, kad Vytautas Kazimieras susikrovė lagaminus ir grįžo. Tai buvo procesas išsitęsęs iki keleto dešimtmečių. Druskininkuose Jonynas apsilankė tik 1974 metais. Tuo metu jis po ilgo laikotarpio, po 3 dešimtmečių Jungtinėse Amerikos valstijose pirmą kartą atvyko į Lietuvą, tuo pačiu ir aplankė Druskininkus. Na ir tai ir buvo tokios nematomos tarp atlantinės gijos JAF Druskininkai nutiesimas. Būtent nuo pastarųjų metų menininkas ir pradėjo Druskininkuose lankytis tikrai dažnai, ir vienas, ir su draugais, ir ilgainiui Druskininkai jam tapo savi. Būtent tai ir buvo viena iš priežasčių, kodėl galerija buvo įkurta čia. Pats galerijos statymas, na ir projekto kūrimas taip pat turi labai daug neatsakytų klausimų. Mes žinome, jog pastato projektą sukūrė žymus Lietuvos architektas Algimantas Kančas. Algimanto Kančo biografijoje galime pamatyti ir tokių tikrai labai grandiozinių projektų, kaip Kauno Akropolis, Kauno Fredos miestelis ar Nidos kolonija. Tačiau Vytauto Kazimiero Jonyno galeriją galime pavadinti vienu plastiškiausiu jo kūriniu. Tačiau vėlgi, turbūt kyla klausimas, kaip susitiko Jonynas ir Kančas. Na, atsakymas į šį klausimą vėlgi yra labai buitiškas ir mielas. Vytautas Kazimieras bendravo su praeito šimtmečiu vieno geriausiai žinomų rašytojų Juozu Grušu. O taip nutiko, kad Juozas Grušas buvo architekto Kančo senelis. Tad jie ir susitiko tokioje labai buitinėje aplinkoje. Tačiau tai toli gražu nebuvo vienintelė priežastis, kodėl buvo pasirinktas Kančas. Nors tuo metu dar jaunas architektas, jis jau buvo apdovanotas valstybės už puikius darbus, už senelių namus Panemunėje.
Taip pat Jonynui buvo labai svarbu architekto gebėjimas supinti pastatą su jį supančia gamta. Tai ir buvo bene pagrindinis dalykas, kodėl ir buvo išsirinktas būtent Kančas, nes kuriant projektą ir buvo priimti tokie labai svarbūs sprendimai, kaip pavyzdžiui, išsaugoti prie galerijos augusius beržus. Na, būtent dėl šios priežasties ir atsirado štai ši lenkta galerija, lenktas kolidorius, nes čia po šiuo langu ir augo beržai, kuriuos architektas norėjo išsaugoti, apjuosdamas juos šią galeriją. Na, mes žinome, jog ir pats Jonynas siūlė nemažai projektinių pasiūlymų architektui, tačiau tikrai ne visus buvo atsižvelgta. Džiaugiamės, jog buvo atsižvelgta į keletą, pavyzdžiui, stoglangių sumontavimas, kitų langų montavimas, tačiau, kaip ir minėjau, atsižvelgė ne visus. Pavyzdžiui, židinys buvo įrengtas kitoje vietoje. Kalbant apie galerijos statybas, būtent ši dalis ir yra mįslingiausia. Pradėjus, na jau parengus pastato projektą, Vytautas Kazimieras žadėjo pastatą, jo statybas finansuoti pats. Tačiau padarius projekto sąmatą, paaiškėjo, jog sąmatas buvo gerokai didesnis negu visi Vytauto Kazimiero turimi pinigai. Todėl, na, jau įsivažiavusios statybos ir buvo baigtos finansuoti valstybės lėšomis. Statybų darbus vykdė statybininkai iš Marijampolės. Viršininkai atvažiuodavo labai retai, priežiūros nebūdavo. Tad akivaizdu, tai labai atsispindėjo ir galerijos kokybei. Na, tačiau nepaisant viso to, 1989 m. lapkričio 10 dieną buvo perduoti galerijos raktai pačiam menininkui Vytautui Kazimierui Jonynui. Teigti, jog Vytautas Kazimieras Jonynas čia gyveno, yra kiek per drąsu. Tiksliau būtų sakyti, jog jis čia būdavo labai dažnas svečias arba vasarodavo čia, o kad tai paaiškinti, mums reikia pažiūrėti per žmogiškumo prizmę. Tuo metu, kai raktai buvo perduoti Vytautui Kazimierui, jam buvo jau beveik 80 metų. Todėl, na, akivaizdu, senyvo amžiaus menininkui vaikščioti po šias dideles erdves ar galų gale apšildyti jas buvo kiek per sudėtinga. Todėl žiemomis Vytautas Kazimieras būdavo Vilniuje, na, o čia laiką leisdavo šiltuoju metų sezonu. Viename laiške buvusia mūsų muziejaus vadovui Adalbertui Nedzelskui jis net ir rašė, kad mano kūriniai bijo drėgmės, bet dar labiau jos bijo mano seni kaulai. Na, tuo jis turėjo omenyje, kad menininkas sirgo artritu ir išties ta drėgmė, tas šaltis, būdavęs čia šaltuoju metų sezonu, neprisidėjo prie jo gerovės.